Labai diena, su jumis ir vėl Lazy House Robotics. Ir šiandien jūs sužinosite, ar mes pagaliau suradom verto dėmesio biudžetinio varianto tarp robotų dulkių siurblių. Ir apie ką mes norim pasikalbėti? Apie naujai pasirodžiusi ir ganėtinai nebrangiai įkainotą Samsung modeliuką. Ką iš karto galima apie jį pasakyti? Iš pirmo žvilgsnio mes matom, kad Samsungas paliko kamerą. Kamera yra vienas iš pagrindinių Samsung orientavimosi į žemėlapių paišymo elementų, todėl jis yra labai svarbus robotams, ypač dirbant kambarinėse sistemose, taigi šičia mes šitą elementą matom. Matom, kad šoniniai sensoriai yra pakeisti į bamperiuką ir nors tai pačioj pradžioje mums kėlė įtarimą, tačiau praktikoje pamatėm, kad bamperis puikiai atlieka savo funkciją, robotas į sienas ir baldus tikrai nesitranko, privažiuoja tvarkingai ir minkštai. Kadangi robotas yra apvalios formos, tai tam, kad jisai geriau valytų palei sienas ir kampuose, Samsungas paliko abudu šepetukus, tai yra netaupė šitoj vietoj. Tiek iš kairės, tiek iš dešinės pusės mes turim vienodus šepetėlius. Kas dar matosi iš pakeitimų pačioje apačioje, tai kad šiek tiek galbūt susiaurėjo pagrindinis šepetys, tačiau jis yra pakeistas į nešesnį šepetį, tai yra negrinai šeirinį, bet šeirinį kartu su guminiu. Ir ką tai duoda? Tai duoda siurbliui geriau surinkti sunkesnį purvą ir plaukelius. Tam, kad visas tas purvas plaukeliai būtų surinkti teisingai, Samsungas padarė didesnę angą purvo patekimui į šiukšlių konteinerį. Tai leidžia jam nebūti pačiam galingiausiam siurbimo prasme robotų siurbliu, bet vis dar ganėtinai efektyviai surinkinėti dulkes. Kaip matome, konteineris yra didelis, taigi tikrai galite rinktis reiškias, robotą didesniai kvadratūrai. Konteineris yra permatomas, taigi vėl smulkos dalykėliai pas jūs neprabūs. Visada prieš iškartydami dulkes galėsit pasitikrinti, ar neturi čia auskariukų, ar dar kitų smulkių Lego kaladėlių. Taigi, rezumuojant, norime pasakyti, kad jeigu renkantis robotuką į būtą arba nedidelį namą, kur dominuoja kietosios grindys ir neplanuojate išleisti didelės pinigų sumos, jums tikrai vertėtų atkreipti dėmesį į šį Samsung modeliuką. Jeigu norite susipažinti su šiuo robotuku artimiau arba palyginti jį su kitais robotais siurbliais, mes visada lauksime jūsų savo Lazy House Robotics salone Vilniuje. Žinom,
arba nepamirškite pasidalyti šio video su savo draugais.